Sveiki, aš Gintė iš Kauno tvirtovės 7 forto. Ir šiandien jums papasakosiu apie kraują bei kaip nustatyti jo grupes. Visų pirma, pakalbėsime apie kraujo sudėtį. Kraujas sudarytas iš dviejų dalių – tai skystosios tarpląstelinės medžiagos arba kitaip kraujo plazmos bei kraujo ląstelių – eritrocitų, leukocitų ir trombocitų. Kraujo ląstelė sudaro apie 45% viso kraujo tūrio, o likusią dalį 55% sudaro kraujo plazmą. Be to, svarbu paminėti, kad plazma be fibrinogeno yra vadinama serumu. Visos kraujo ląstelės vystosi kaulų čiulpose, veikiant tam tikriems augimo faktoriams. Na, o dabar plačiau pakalbėsime apie kiekvieną ląstelių grupę. Svarbiausia, ką reikia paminėti apie eritrocitus yra tai, kad jie neturi branduolio ir dėl to yra įgaubto disko formos. Ši forma eritrocitams padeda padidinti paviršiaus plotą, reikalingą dujams pasisavinti. Įdomu tai, kad kraujo atspalviai priklauso nuo eritrocitų prisisotinimo deguonimi. Tuomet kraujas būna šviesus, skaisčiai raudonas, arba anglies dioksidu. Tuomet kraujas būna tamsiai raudonas melsvas. Eritrocituose gausu baltymo hemoglobino, kuris beje kraujui ir suteikia raudoną spalvą. Sveikų vyrų kraujyje hemoglobino norma yra 140-180 g litre, o moterų 120-160 g litre. Žmonių eritrocitų vidutinė gyvenimo trukmė yra 100-120 dienų. Jauni nesubrendę eritrocitai, kurių citoplazmoje dar matosi ląstelės organelių liekanų, vadinami retikuliocitais. Normaliai žmogaus periferinėme kraujyje tokių retikuliocitų yra apie 0,5–1%, naujagimių jų būna iki 7%. Padėjus eritrocitų gamybai dėl aklimatizacijos aukštikalnėse arba po nukraujavimo, retikuliocitų skaičius gali padėti daugiau negu 10 kartų. Leukocitai dar kitaip vadinami baltosiomis kraujo ląstelėmis. Jie turi ir branduolį, ir organelės. Leukocitai sutinkami ne tik kraujyje, kuriame jų koncentracija yra mažesnė negu 20%, bet ir limfagyslėse, limfmazgiuose, blužnyje, tonzilėse. Leukocitai dar skirstomi į limfocitus, neutrofilus, eozinofilus, monocitus ir bazofilus. Ir dabar plačiau pakalbėsime apie vieną iš leukocitų tipų – tai limfocitus. Jie sudaro iki 45% visų leukocitų. Savo ruoštų limfocitai dar skirstomi į du tipus – B ir T limfocitus. B limfocitai dalyvauja humoralinio specifinio imuninio atsako mechanizmuose, tai yra gamina antikūnus, o T limfocitai – ląstelinio, tai yra įjungia į reakciją kitas ląsteles. Limfocito atsiradimas audiniuose parodo atsaką į specifinį signalą – uždegimą arba infekciją. Limfocitai perina ne tik pro kapiliarų endotelį, bet ir pro organo epitelį, pavyzdžiui, žarnyno gleivinę. Trombocitai dar kitaip vadinami kraujo plokštelėmis. Šios ląstelės taip pat neturi branduolio ir dalyvauja kraujo krešėjimo procese. Trombocitų granulėse yra serotonino ir krešėjimo procesą pradedančių medžiagų. Pažeistos kraujagyslės vietoje trombocitai išskiria serotoniną. Šis susiaurina kraujagyslę, sumažina jos sienelės pralaidumą, sulėtina kraujo tėkmę. Patys trombocitai kraujagyslės pažeidimo vietoje sulimpa į krūvą arba kitaip agreguojasi ir sudaro kamštį, trukdantį kraujui ištekėti. Kraujo tipas, kurį lemia eritrocitų membranose esantis antigenai, vadinamas kraujo grupe. Šiai dienai žinomiausios kraujo grupių sistemos yra ABO ir rezo sistema. A kraujo grupė nustatoma tuomet, kai ant eritrocitų membranos aptinkami A antigenai, o kraujo plazmoje aptinkami B antikūnai. B kraujo grupė nustatoma, kai ant eritrocitų membranos aptinkami B antigenai, o kraujo plazmoje aptinkami A antikūnai. AB kraujo grupė nustatoma, kai ant eritrocitų membranos aptinkami A ir B antigenai, o kraujo plazmoje nėra aptinkami nei A, nei B antikūnai. Nulinė kraujo grupė nustatoma, kai ant eritrocitų membranos nėra aptinkami nei A, nei B antigenai, o kraujo plazmoje aptinkami A ir B antikūnai. Europoje daugiausia antrą kraujo grupę turinčių asmenų, jų yra apie 38%, pirmą kraujo grupę turinčių asmenų yra apie 34%, trečią kraujo grupę turinčių asmenų yra apie 21% ir ketvirtą kraujo grupę turinčių asmenų yra tik tai apie 8%. Rezus faktorius yra eritrocitų antigenas, esantis tam tikrų beždžionių ir apie 85% žmonių eritrocituose. Šis faktorius pirmą kartą buvo rastas beždžionių makaka rezus kraujyje, nuo to kilo ir pats faktoriaus pavadinimas. Apie 15% žmonių populiacijos šio faktoriaus neturi. Tie žmonės, kurių kraujyje yra rezus faktorius, vadinami rezus teigiamais, o tie, kurie jo neturi, rezus neigiamais. Kaip ir su ABO kraujo grupėmis,
jei rezus neturinčiam žmogui bus perpiltas netinkamas, tai yra rezus plus kraujas, pasigamins rezus antikūnai ir gali vykti hemolizė ar šokas. Rezus antikūnai gali pasigaminti rezus neigiamos motinos kraujyje neštumo metu, kai vaisius yra rezus teigiamas. Tuomet rezus antikūnai iš motinos kraujo pro placentą gali patekti vaisiaus kraują. Dėl to neretai vaisius žuvo, įvyksta persileidimas arba priešlaikinis negyvo vaisiaus gimdymas. Kartais motina išnešioja tokį vaisių, bet tada naujagimis gali sirgti įgimta hemolizinė gelta. Šiuo atveju iš motinos kraujo patekė vaisiaus kraujo rezus antikūnai po gimdymo ardo naujagimio rezus plus eritrocitus. Ši liga nesunkiai pagydoma naujagimiui perpilant kraują, kuris neturi antikūnų prieš rezus teigiamus eritrocitus. Ačiū už dėmesį ir pasimatysime laboratorijoje.